Sveiki, čia Valinsas Balsevičius ir šiame video parodysiu, kaip susikurti matomumą šabloną vaizdui. Tai, pavyzdžiui, turiu kažkokį vaizdą, kurio turiu mastelį nustatęs, detalumo lygį, kažkokį tai vizualų stilių ir bet kuriuos kitus matomumo nustatymus. Pavyzdžiui, pakeiskime ką nors, kad matytųsi structural columns, ne, tegu būna pjūvyje užštrichuota, tarkim, geltonai, ne, o projekcijoje tegul rodo linijas geltonas, ne, ir tą patį, tarkim, su structural framing padarysiu. Tai nėra labai aktualūs pakeitimai, dažniau mes nustatinėjom kažkokius tai norim matyti armatūrą, nenorim ir panašius dalykus, ten detalės, armatūros, kažkokios kategorijos įjungtos, išjungtos, ar ne. Aš tiesiog padarau kažkokį vizualų pakeitimą, kuris mums matytųsi, kurį noriu parodyti kaip efektą, ne, structural framing elementas, žalias. Tai turiu tokį vaizdą, tarkim, čia mano apkirptas tas vaizdas, aš galiu jo matomumą galbūt išjungti, čia gal jis šiek tiek galėtų būti labiau apkirptas, ne. Na va, tai turiu vaizdą ir galiu iš jo sukurti matomumo šabloną, kad ir kitose vaizduose tas pats būtų. Nes, pavyzdžiui, nuėjus į antrą lygį, šiuo metu pas mane mastelis yra 100 ir nėra to mano pasirinkto norimo vaizdavimo būdo. Ne? Tai galiu nueiti, tarkim, tiesiog dešinį klavišą paspausti ant vaizdo ir sakyti, sukurti vaizdo šabloną iš pasirinkto vaizdo. Taip, pasirinku šią komandą ir galiu įvesti pavadinimą tam šablonui. Tai, pavyzdžiui, bus planas 50, tarkim, mastelis. Ok, turiu šablonus. Šitie čia rodo visus šablonus mano projekte. Tos šablonus matomumu mes galime kurtis tiek vaizdams, tiek kiekių lentelėms. Tai žiūrint, kam susikūrėm tą šabloną, bet dabar aš jį turiu ir galiu pritaikyti kituose vaizduose. Ne? Tai, pavyzdžiui, galiu nueiti tiesiog į vaizdą ir per čia paspausti, per View Template, ne? Planas 50, spaudžiu OK ir pritaiko man to šablono nustatymus. Tai tokiu būdu mes greitai galim pakeisti kažką, ne? Tai, pavyzdžiui, paskui galim ir porą vaizdų su Ctrl pasižymėti, paspausti dešinį klavišą, paspausti Apply Template Properties, tai toks tik pritaikymas, bet nepriskirimas vaizdui bus šablono savybių, arba tiesiog paspausiu Escape ir matomumo šabloną pasirinku per savybių langą, čia rodo, kad aš 2 vaizdus pasirinkęs, ne, tai abiems ir pritaikysiu šitą šabloną. Tai dabar visi vaizdai turi tą pritaikytą šabloną ir jisai čia matosi priskirtas. Ir dabar jeigu aš norėčiau nueiti į matomumo nustatymus, ne, man viskas yra pilka, negaliu nieko pakeisti, todėl, kad šios nustatymus dabar valdo matomumo šablonas. Taip pat prie matomumo šablonų mes galime įjungti, kad, pavyzdžiui, jisai valdo viską, išskyrus mastelį, ne? Tai, pavyzdžiui, jokių kitų matomumų nustatymų negalėsiu pakeisti šituose vaizduose, tačiau mastelį galiu pakeisti individualiai. Ne, tai vat, galiu ir atrakinti tam tikrą dalyką. Taip pat šablonus matomumą galiu laikinai pritaikyti. Tai, pavyzdžiui, nueisiu į pjūvį ir va čia, kur apžvelgiau praeitoje pamokoje apie tai, ką mes čia galime naudoti iš vaizdo greitųjų įrankių, tai galime, pavyzdžiui, pasirinkti šią komandą, pasirinkti šabloną, kuris buvo sukurtas ir priskirtas planams, bet realiai galiu ir čia pritaikyti, ar ne, spaudžiu OK ir laikinai šiam vaizdui pritaikiau tą šabloną matomumą, ar ne, tai va taip dabar atrodo toks kontūras pasidarė spalvotas, kad aš esu įjungęs laikiną vaizdo matomumo užrašymą. Tiesiog dabar atstatysiu ir vėl grįžau į savo pirminį vaizdą. Taip pat tos matomumo šablonus galite rasti per
vaizdų įrankių juostą, View Templates ir galite sukurti vaizdus, galite tiesiog valdyti tos vaizdų šablonus čia, galite sukurti naują, tiesiog jį pavadinate ir tada pasikeičiat visus nustatymus ir kažkam priskiriat, bet galbūt patogiau tiesiog vaizde, kada mes jau esam patenkinti matomumo nustatymais, tiesiog ant to vaizdo paspaudžiam dešinį klavišą ir susikuriam savo. O kuom dar gerai yra turėti vaizdo šablonus to, kad, pavyzdžiui, vėliau pastebėjot, kad neturėtų matytis pjūvio elementų, ar ne, visuose vaizduose, kur pritaikytas šitas šablonas, tai reiškia ir šitam, tai nuėję į šablono nustatymus, nueinu į Annotation Category, susirandu Section, pavyzdžiui, išjungiu, OK, Apply, ir visuose vaizduose, kuriuose buvo pritaikytas šitas šablonas, tas pakeitimas įvyko, ar ne? Tai nueinu į pirmą aukštą, į trečią ir ne vienam dabar tų pjūvių nebesimato. Tai va, tai tiek apie vaizdų šablonus. Iki.